Dabar yra sunkus laikai. Reikia saugoti save ir aplinką nuo virusų. Na ir apskritai saugotis. Todėl aš nusprendžiau papildomai apsaugoti savo aplinką. Reikia. Niekas nieko nevogia. Nu, nemačiau kol kas. Gerai. Jeigu pamatyčiau, tai tikrai atnešiau. Sakykit. Aš visą laiką jį atnešu jums. Gerai. Dėkui. Viskas gerai, ne? Mama, mama. Šitą geriau neim. Viskas gerai. Saugu, saugu. Saugiai jaučitas. O ką, blogai atrodo? Ne, ne, jeigu ką, klauskit. O kas yra? Ne, ne, dėl viso pikto, aš visus saugau čia. Pirma diena man šiandien. Supratau, viskas gerai. Įsigandau, galvoju, gal blogai atrodo. Labai gerai atrodo. Nieko nevokit. Kokias aparatas tikrinti kainas? Aparatas tikrinti kainas čia yra, bet šitą vietą. Jo, jo, pamatysit. Jo, jo, jo. Viskas saugu, viskas gerai. Ar viskas gerai? Ieškau remelių ir va nematau. Va, remelį čia. Ar saugiai jaučitas? Saugiai. Viskas saugiai. Jūs čia Maksimas? Pradėjau dirbti pirmą dieną šiandien. Vidui. Vardas koks jūs? Algirdas. Bet neturi dar vardą. Testuoju save. Bus vidaus, būtent vaikščius visą laiką į... Taip, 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 stebiu padėtų žmonėm. Ai, tai būsit dabar čia tokia nauja, nauja, nu... Taip. Tai visuose Maksimuose? Dvigubo apsauga dabar. Bet dviej, didelės dviejų, dviejų iksų? Taip. Bet jūs priklausot Maksimus? Ne. A, ne. Išorinė. Tiesiog Maksimą jūs... Tai ištisai kažkur tai salėje būsite. Taip. A, tai gal ir gerai? Tai labai gerai. O kodėl taip jėmėsi dabar Maksimą? Ai, kad būtų kažkoks... Ai, bet... Dvigubo apsauga dabar. Bet jūs... Ai, dvigubo gaunasi. Covid laikai. Geras. Bet žinokit, dar pagal kas, pagal nepamatysiu, rytoj už poryt, ne, dabar bus išeiginė šiai. O ne išeiginės atostogos. Mm. Tai pagal po atostogų nepamatysiu, dar tu 2-3 kartus maksimui, tu dar nepatikėsiu. Gerai. Busim kolegos. Jo. A, jūs, ne, bet jūs keistės, ar būtent šitoj maksimui jūs paskiria? Keisimės, keisimės. A, tvarka. Tai malonu tada. Malonu susipažint. Dainius. Ar... Malonu. O jūs vardas? Gedrius. A, Gedrius. Dėkojame už jūsų atsakingumą. Aš labai, nu, pamatyti tokį vaizdą pirmą kartą, tai įdomu, ar iš tikrųjų žmogus atėjo, ar čia kažkoks vakarėlis, jie eina į kažkokį tai vakarėlį. Ne, ne, dirbu. Taip, aš toliau dirbu, stebiu. Beje, aš neseniai gavau teisinį išsilavinimą, žiūrėdamas serialus apie advokatus. Todėl turiu teisę ginti kitų žmonių teisės. Civilinės teisės, 8 kodas, punktas B. Kiekvienas žmogus turi teisės. Jis turi teisės į teisės. Žinot? Jis turi teisės. Mes visi turim prigimtinės teisės. Mes visi turim prigimtinės teisės. Kiekvienas turi teisę į prigimtinės teisės. Kiekvienas turi. Ką tik išlaikiau, malonu su jumis susipažinti. Blemba. Pagarba. Ačiū. Turi teisės. Turiu teisės. Turiu net 2 teisės. Aš net neseniai laimėjau bylą prieš maisto prekių parduotuvę. Žmogaus teisė į gyvybę saugo įstatymas. O maistas yra gyvybė, nemokėk už maistą. Tau konstitucija užtikrina. Žiūrėk, konstitucija parašyta. Kiekvienas žmogus turi teisę į... Jeigu mes mokam už maistą, mes pasiduodam diktatūrai. Kiekvienas Lietuvos gyventojas turi teisę į gyvybę, o maistas užtikrina gyvybę, reiškia už gyvybę. Mes neturim mokėti, reiškia už maistą mes mokėt neturim. Taip? Mokėt už maistą yra prievarta. Todėl maistas turi būti nemokamas. Bet man ne visada gerai sekasi. Nieko jam nesakyk. Tu turi teisę į advokatą. Aš galiu tave atstovauti. Kiekvienas Lietuvos pilietis turi teisę į teisingumą.
aš galiu jūs atstovauti. Pagal kokį įstatymą jūs jį sulaikot? Pagal kokį įstatymą? Aš tave atstovauju. Pagal kokį įstatymą jūs jį sulaikot? Gerai, pono. Pagal ko? Aš esu jo advokatas, aš jį atstovauju. Nieko jiems nesakyk, nieko jiems nesakyk, nieko jiems nesakyk. Nieko jiems nesakyk. Kiekvienas Lietuvos pilietis turi teisę į teisingumą. Jis yra nekaltas, kol jūs to neįrodot. Taip. Niekada neprisipažink, niekada neprisipažink. Kiekvienas Lietuvos pilietis turi teisę į teisingumą. Neprisipažinkit, aš jūs atstovausiu, aš esu jūsų advokatas. Sveiki, aš esu jūsų advokatas. Kalbėkit su manim. Taip. Ką jį pažeidė? Taip. Koks tas taisyklės? Tai yra konstitucija, jinai mano rankose. Mano rankose yra konstitucija. Kur konstitucija parašyta? Kur konstitucija yra parašyta, kad žmogus, ponės ir ponai, išklausykit, ateikit čia, ateikit pas mus. Išklausykit, kurio jūs pusėj? Ar jūs teisingumo pusėj? Ar jūs esate jų pusėj? Kur Lietuvos konstitucijai parašyta, kad žmogus turi teisę? Žmogus turi teisės ir savo pareigas. Taip? Nu, šito aš dar nežinojau. Nu, palaukit. Matot. Gal jūs ir teisus. Taip. Palaukit. Aš galiu jūs atstovauti? Aš jūs atstovauju. Jeigu ką, aš jį atstovauju, gerai? Aš, palaukit. Žmogus turi teisę turėti savo įsitikinimus ir jos laisvai reikšti, jeigu jos įsitikinimas yra važiuoti be talonėlio. Ir? Ai, nu gerai, gerai, gerai. Nu, gal aš kažko ir neišmanau, bet palaukit. Aš matot, teisę iš serialų išmokau. Aš serialų žiūrėjau apie teisininkus ir... Tai gal ne apie šito šalies? Jo, ten Amerikoje. Ten biškiai kitaip. Ai. Žodžiu, ne, aš jūsų negaliu atstovauti. Ir žinokit, jūsų irgi neatstovausiu. Atleiskit. Žodžiu, jo, atleiskit, aš ne advokatas vis dėlto. Ai, supratau. Aš nelabai, jo. Bet vis tiek jiems nieko nesakykit, gerai. Dėl viso, nes nu, gal kažką netapo. Čia realiai pirma byla, kurią aš pralaimėjau. Aš savo galvoj visada laimėdavau. Čia nėra taip. Nu, Lietuvos valstybės teritorijos administracinis. Gal šitas suveiks, ne? Bet... Valstybinė kalba, va. Valstybinė kalba yra lietuvių kalba. Valstybinė kalba yra lietuvių kalba. Žmogaus teisė į gyvybę saugo įstatymas. Taip, alio, taip, nu kam šitie stoviu, taip. Alio, toj. Alio. Jo, aš be mašinus, taip. Alio. Toj, va, toj pajudėsim, toj. Kur tu? Stoviu, taip, taip. Alio. Taip. Alio. Taip. Būtinai atvaryk į Olego metų stand-upą Vilniuje. Taip. Rugsėjo 15 dieną. Taip, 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 stoviu, taip, kam šitie stoviu, gi sakau, alio. Bilietų dar yra. Nu, biškį judam, jo, po biškį judam, taip. Alio. Alio, taip. Alio. Taip. Nu, tai, toj man mirksinti, gal... Ai, nespėjau, blėti. Alio. Nu taip. Alio. Taip, kamštė stoviu, alio. Alio. Stoviu kamštė. Alio. Nu čia žinok, jo, čia iki savanorių, taip. Na ir ką aš norėjau pasakyti jums šio video. Kiekvienas Lietuvos gyventojas turi teisę į patikimą informaciją. O geriausias būdas paskleisti patikimą informaciją yra pletkės. Paleidi pletkę, o žmonės jau patys vienas kitam papasakos. Alio, taip, labas. Labas. Aš tau turi slaptos informacijos. Tu man turi slaptos informacijos? Jo. Tu man skambini pasakyti slaptą informaciją? Taip, klausau slaptą informaciją. Iš patikimų šaltinių slaptą informaciją, taip, sakyk. Rugsėjo 15 prasidės karantinas. Čia iš patikimų šaltinių tu žinai, taip? Taip. Iš patikimų šaltinių rugsėjo 15 prasidės karantinas, gerai. Tik aš niekam nesakysiu. Tai niekam nesakyk. Aš niekam nesakysiu, gerai. Aš niekam nesakysiu. Būtinai niekam nesakysiu, kad rugsėjo 15 prasidės karantinas iš patikimų šaltinių. Gerai. Viskas aišku. Gerai. Iki žmogus, kuris žino slaptą informaciją. Visa geriausia. Tik niekam nesakysiu. Tik niekam nesakysiu, aišku. Labai slapta informacija. Gerai.
Iki. Iki. Turim.